patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras šilumos siurbliais. Sveiki, įsijungę mūsų pokalbį laidą. Šiandien mūsų svečias, žmogus, kuriuo aš labai džiaugiuosi, matydamas mūsų studijoje, profesorius Alfredas Bumblauskas. Vienas garsiausių Lietuvos istorikų, mano dėstytojas ir egzaminuotojas. Seniai tai buvo, žinoma, ne apie tai laida. Pradėkime visgi nuo to, kas mane, na, kaip ir daugelį žmonių besidominčių, kas vyksta aplink mus, nustebino. Tai yra naujausias paminklas Kaune, kuris mieste, kuris turi jau vytį, taurą ar jautį, Brazauską gali turėti, o štai dabar Aleksandras Jogailaitis. Tai aš norėčiau visgi istoriko paklausti, kas jis toks. Aš paviršutiniškai besidomėdama žinau, kad pralaimėjo du karus su Maskva, neteko daug LDK žemių ir tarsi išvijo žydus iš dalies teritorijų. O kas jis apskritai buvo ir kaip įvertinti? Ne, nu nevažiu, nereikia taip pat Aleksandro Jogailaičio, jis yra normalus valdovas. Nesisekėjom, aišku, frontą su Rusija, prarado daugybę teritorijos, nes pralaimėjom, nu, tokia epocha buvo. Šiaip jis darė pastangų, aukojosi netgi, tekėdamas, sako, vesdamas Eleną. Žodžiu, čia yra iš principo, nu, valdovas kaip galėjo taip darė. Nu, pavyzdžiui, jeigu vilniečiai nori gerbti, tai yra už ką, jis miesto sieną pradėjo kurt. Į pareigonamas visus, panašiai, jis pradėjo pinigus naujus kalt. Šitas Vytauto laikų pinigai jau pasibaigė, nebe tokios tipo, Aleksandras turi, aš esu dalyvavęs šitame paruošiant tokią idėją, Panevėžį. Stanislovo Kuzmos paminklas yra, kai kas Petras Repšys yra pavadinęs geriausių paminklų Lietuvoje pastatytų po antro pasaulinio karo ne kapinėse. Panevėžys turi Aleksandro Jogailaitį. Kai kas painiuje, tarp ko čia kartu nesakysiu pavardžių iš mūsų aukštų politikų, ai, sako, mes ir Aleksandrui su Rusijos caru. Ai, painiuos ar pirmo, ar antru, neaišku, nu antras reformatorius, bet baudžiavos slopintojas, šiuo žodžiu painiuje. Tai ne tai, svarbu yra tai, kad su Kaunu nelabai įsijaučia. Čia kauniečiai labai jau nori. Kažkokias teisės miestui daro? Nu, velniai žino, ar čia galima kaip nors pritemti. Man tai atrodo, kad čia tokia ideologija yra atimti iš Vilniaus viską ir palikti Vilnių Belarusams. Bet jeigu pažiūrėtumėm į na, trumpai tą Kauno tą orgiją paminklų, kas čia yra laisvė, tokia visiška sutrikimas, o gal dabartinis toks mūsų buvo koncentratas, kai mes viskam norim staiga į paminklinimo kažką. Gal ir tas yra tokia eklektika, tokia kažkokios besistemos. Be strategijos, nu ten strategija, jeigu Kauno taryboje yra strategija, tai jie taip ir daro, bet tai kažkaip nesimato tos raidai, tos kažkokios aiškesnės strategijos. Kam jums kauniečiai tas Aleksandras Jogailaitis? Reikėtų štai paklausti kauniečių, kas jums yra Aleksandras Jogailaitis? Ką jie pasakys, jeigu apeliuojam, kad žmonių bendruomenės yra svarbiausia, kad jų idėjos, aš tam beveik pritariu, bet svarbu yra, kad kauniečiai tai mokėtų pasakyti, kam jiems jo reikia. Bet plačiai prasme ir istorikų turėtų patikti, ne visgi mūsų kunigaikščius, ne, rodom. Nu, jo labiau, kad jis yra vienintelis Gediminaitis palaidotas Lietuvos panteone. Taip. Ne į Babelį, ne Varšuvai, ne tai yra, ne Krokuvai, ne Lenkijoje. Tai dėl to Vilnius ypatingai turėtų, nu, ar čia džiaugtis, kad Kaune yra. Nu, tegul būna, broliai kauniečiai lai pasidžiaugia. Tai va tas veda link mano to klausimo, kurį mes lyg ir aptarinėjom iš anksto, na, tapatybė ir kaip mes vat, imame save suvokti. Na, šitie statymai matyti irgi dalies tų pastangų dalies. Vat, mes save suvokiam per tą didingą praeitį ir tą praeitį, kuri prieš 30 metų tapo mums prieinama ir laisva ir staiga mes vat, paminklais kažkokiamis nebaigtomis dainų šventėmis arba paveldėtumis. Ane? Kas gatvėvardžiais pridurkime. Gatvėvardžiais. Čia labai svarbi yra politikos. Taip. Tos istorijos na, politikos dalis. Ir kalba, žinoma, na, dar nepaminėjom, turbūt apie Aleksandrą, kuris, aš kiek suprantu, buvo tas, kuris valstybinėje raštvedyboje lietuvių kalbą ten gerbė, ar ne? Jisai, ne, nu, jis jo visų yra labai įdomi privilegija, yra, kad jis yra įpareigojęs tose bažnyčiose, kur yra valdovų, tai yra didžiojo kunigaikščio patronate, kad privalo būti lietuviškas pamokslininkas. Taip. Tai tada tas Lietuvos bažnyčia, tų bažnyčių tinklas yra oho, koks įspūdingas. Su Gonionzu labai toli pietuose, dabartiniai Lenkijoje, su Baltarusijos į toli, iš jo gali daryti išvadą, netgi kur tų lietuvių būtent, tuo metu tas etninės Lietuvos ribos. Tai čia Aleksandras to vietu neblogai atrodo. Tai jūs nuomonė, čia yra tas vat, valstybės naratyvo kūrimas, ar čia visgi kažkas dar? Iš dalies, taip, aš dėl to nelabai,
norėčiau gilinti tą temą dėl tų žydų išvarimų, kas tiesą sakant, nelabai pošia, bet jis buvo fragmentiškas, visai jie susigražino jis po kelių metų to ištrėmimo. Žodžiu, ne toj vietoj problema. Man atrodo, kad patys tie valdovų pagerbimas, jis nėra blogai. Nors reikia turėti galvoj mano mokytoj Gudavičių, kaunietį tarp jų, kuris pasakė, su Vytautu pradedant, sudėtų visus Lietuvos valdovus ant vienos svarstyklių lėkštės ir vieną lietuvių savanorį iš 1919-20 metų. Savanoris nusvertų. Kodėl? Nu, tai yra Napoleon, moderniosios. Jis yra savanoris, jis yra už idėjas eina kariauti, o ne kaip valdinys. Tai čia yra tam tikri spastai, jeigu mes nueinam į tą romantizmą ir tuos šarvus ir visą kitą. Spastų yra. Gali čia labai netyčia nukrypti į visokias velnevas, kai pamatai, kad tavo tada iš akies lenda kirminas. O tai kuo mums tada pakeis? Savanoriais viską? Nu, kodėl ne? Nu, nepakeis. Niekas nesako, ko pakeis, bet šiek tiek, kad būtų tokia lygsvara, tokio nuosaikumo, kad ta senoji Lietuva, nu, tai yra valdinių Lietuva. Nu, tiesa, mes kūrėm Respubliką, bet bajorišką Respubliką, turėkim galvoj. Kad iki to, kad kariaus už demokratinė Respublika, vyrai savanoriai, nu, tai turėjo praeiti Napoleono laikų epochą. Va tas turi būti praėję. Čia buvo Gudavičių vertybė. Ir tik tada turėsim galvoj, kad ir partizanai toj gretoj yra, ir mūsų sausio 13-osios herojai. Tai viską tą reikėtų tarsi matyti. Nu. Jo, bet vat, kitas dalykas nušurmuliavo čia ta vat, dainų šventė, jinai čia jubilėjinė, visa kita, jos neaptarinėsi meninių, čia ne tos srities specialistai, tų visų aplinkybių, bet ten akivaizdžiai buvo na, dainuojama tai, ką dainavo ir sovietmečių, man atrodo, tas toksai artojai, ilgesys kažkokio kapuos didvyriai miega, o tų rezistentų, pavyzdžiui, dainų nebuvo nieko tarsi, visa tai lygia nuo šaly, kaip istoriškai ar galėtų įsipinti natūraliai va, tie dalykai, ar visgi čia dirbtina būtų ir nenatūralu. Nu, tai čia man nuo koncepcijos priklauso. Jeigu jūs teisus esat, kad to nebuvo, man tai tada šiek tiek nepatinka, aišku. Nes jau ko, o jau sovietinio to tvaiko reikėtų su tokio gero dezinfekciją išvaryti. Nes polemika, kurios priekė turbūt ir Nerija Putinaitė, kurią, man atrodo, smerkė visi dabar čia choro, kuri pasakė, nu, kad tas dainų šventis yra sovietmečio tikras palikimas. Dainų šventis yra vienas iš socialinės kontrolės mechanizmų. Kai kas sako, nieks nevertė. Aš žinau, kad vertė į dainų šventis važiuoti. Bet jau į dainų dainelę aš turėjau po prievartą važiuoti, dainų dainelę. Čia ne tas pats, 74 metais. Užbausime, bijojau, kad iš vės prasta pažiūrė muzikos. Tai žodžiu, čia nereikia per daug aiškinti. Tai buvo socialinės kontrolės mechanizmas, kad buvo privalumų buvo, kad vaikai pirmas į pamatį Vilnių, tokie kaip aš, tai čia yra vertybė. Ir šiais laikais šalčininkiečiai nėra matę Telšių, o telšiški nėra matę Vilniaus. Tai čia, kaip pasakai visiems Alitui, nustambo labai. Nu, kaip taip gali būti? Nu, va, taip nėra, mylėjai. Tokios yra mūsų programos kvailos, kad lenkai gali su autobusais vaikus vežti į Vilnių ir rasas prie Pilsudskio. Taip, o mes ne savos Lietuvos neapžiojam. Su tėvynės pažinimu yra prasta pažymi rašomis. Ir čia mes ateiname tą momentą, kai jaunas žmogų kviečia į kariuomenę šauktinių. Ir apie 2000, ar kiek jų nėra, kai ką jau teisė, rodo juos per televizorių, kad vat, štai koksai, žiūrėkit, atplaiša, bet jie atvedė į šitą momentą tam tikrose, kad turbūt jo gyvenimo įvykių, jis netapatina save su valstybe, ta valstybė jam yra, nežinau, kiemas, nebe kiemas, anksčiau būdo kiemas, dabar turbūt virtualios erdės ir visa kita. Tai ką mes praleidom, nukurdami tą tokią tėvynės laisvę plačiai prasme? Nu, aš manau, kad mano mamos 4 klasių pažymėjimas. 1940 metai, birželio 12, už 3 dienų ateis bolševikai, Raudonoje armijoje. Yra geografija, yra istorija, atrodo, ko betrūksta. Šalia disciplina, tėvynės pažinimas. Kur jis yra? Nėra lietuvėliai, turėjau sovietiniai, kad jo nebuvo, nes tavynė buvo, na, aš duomai, ne ulica, Sovietskį sąjūs. Tai ten, gal ir gerai, kad nebuvo tokios tėvynės pažinimo, bet kad 30 metų mes nesukūrėm tėvynės pažinimo modelio, tai faktas. O tai kas tada, nu, apskritai, gali telkti vat, jaunų žmogų, bendraujant su studentais arba su abiturientais galbūt? Nu, tapatybės formulės. Taip. Kad yra kalba, aišku, bet visiems šiandien niekas nekyla abejonių, kad lietuvių kalba tapo mūsų
nuo 100 metų, bet atrinkdėjams tik 100 metų, nuo didžiojo Vilniaus Seimo, nuo 1905 metų. Mhm. Yra tapatybės pamatas, galbūt jis šiek tiek dabar, taip jau, aš manau, kad reikia pripažinti, kad lietuvių kalba yra ne tik lietuvių, o Česlovas Milošas rodo ir lenkų ir taip toliau, visko čia yra daugybė svarstymų, bet tada nesigilisim, lietuvių kalba yra tapatybės pamatas. O kas dar? Istorija ir kultūra. Jeigu istorijos ir kultūros mokslai bendraime lavinime ar disciplinos feliuoja, klaidžioja, tai tada nei jokia matematika, nei jokia fizika neišgelbės. O mes kuom rūpinamės? Mes tik tuom rūpinamės. Pamenus, buvo tokia iniciatyva, ją išjokė, man atrodo, kažkoks tuo metu lyg įrodioziniu vadintas politikas sakė, prieš kiekvieną mokslo dieną vaikai atsistoja ir gėda tautinę giesmę, reiškia. Ir tai buvo pasakyta, kad čia yra na, kažkas tokio perteklinio ir tai visiškai atmesta buvo iš karto. Nu, aš pritarčiau, kad nereikėtų to daryti neparuošus reikalo. Mhm. Vienas ministras, kiek žinau, jis akmei darė tai kokie nors Šalčininkų mokyklos. Tie lenkučiai ir taip nesupranta, kas čia vyksta su tai lietuvėliai. O jiems dar liepia tautinę giesmę gėduot, dar neįrodžius, kad čia yra vertybė jiems. Tai čia problema yra, iš tikrųjų. Čia viskas įsivaizduojam, kad su disciplina, su bizūnu, tu tą padarysi. Nepadarysi. Bet ta prasme, nu kodėl ne? Nu, himno gėdojimas yra mano stikinimu. Man patinka, kai, pavyzdžiui, kokie nors, kad ir juodavodžiai, prancūzai, futbolo komandoj dainuoja marselietį. Nu, kažkodėl man patinka, kad jie taip daro. Ir himno gėdojimas tai yra tam tikras ženklas, kad tau įrūpi ta tėvynė, apie kurią mes šnekam. Yra metas, kai mes daug svetimų turim ir daug netgi priešų, bet realiai tas nepakartojimai telkintis momentas arba jaudinantis, kai atrodytų svetim šalis koks nors, prabyla, pasako, ką nors lietuviškai toksai geras jausmas, nu, tai muštiškis yra, ne, tarsi mes čia ne vieni kažkokie, tai baltai egzotiški likę, bet jie tą patinus su mumis, bet ar pastangų, vat, mano tas klausimas yra apie valstybės, kaip jinai mato savo piliečius, ar matom, kad vat, nu, vat, ir tu jūs čia busit, bet mes kartu ir... Nu, aš matai, klausimus yra, Liudai, aš nežinau, kas yra toj valstybei atsakingas už tai, ką klausi. Lyg tai turėtų būti švietimas. Bet patys matom, kas su to 30 metų tas švietimas kažkoks chaosas. Net ministro paaiškėjo, kad negalim niekaip surasti. Ir kai pradedi durstyt, o kuri partija turi minčių, idėjų, susakytų jau, yra minčių bankas, kur egzistuoja tam tikri išminčiai tose partijos, kažkaip nematyt, kad tas man toks piktas šaržas iškėjo, kad neįleist į parlamentą partijų, kurios nori užimti švietimo ministro postą. Tai yra pats brangiausias. Samdyti testus ar suomius, nu samdyti, taškas. Dėl to, kad jie susitvarko. Labai konkreti idėja, iš tikrųjų, pagalvoti apie tai, kad perleisti, deleguoti tą postą, kuris mums kažkaip tai kaip karštabulė. Kas man atvyko, mano magistrantai, pora žmonių buvo Suomijoje, nu, tokia atmosfera. Sako, tai vaikams nešauna į galvą, neiti į mokyklą, bėgti iš mokyklos. O pas mus kiek kartų esu girdėjęs, čia aišku, nereikėtų per daug apibendrinti, bet man keldavo rankas, kad jiems vemt verčia nuo mokyklos, vemt. Vos net toks pat jausmas, kai tu jau matai dabar porą filmų žiūrėjau apie holokaustą, Vanzė konferenciją ir interesų zoną. Čia Kano filmą. Tas vėmimo motyvas pasikartoja. Tai tokia Aušvico dvasia. Tai jeigu tas Aušvico dvasia primena Lietuvos mokyklas, nu sakykime, kad tai nedauguma vaikų. Kai kas ir sako, čia gal vienetai. Nu, tegu. Bet net jeigu ir vienetams yra bloga nuo mūsų mokyklos, tai kažkas ne taip yra Danijos karalystėje. Nu, ko gero, kad ne visai taip ir koks yra produktas. Tarkim, mes, kai mokėmės arba universitetą pradėjome lankyti tas paskaitas, mums antikinai buvo lengva. Na, tai buvo laisvėjimo laikotarpis, mojavimo vėliavomis. Kaip pasakosi, sakom, po to jie gyveno ilgai ir laimingai. Tai vat mes dabar kalbame apie šitą laikotarpį ilgai ir laimingai. Kokia auditorija ateina į universitetus iš mokyklų? Nes aš girdžiu pasakojimą, kad jie likviduoja spragas pradžioj pirmus metus, o po to bando kažką iš tų žmonių atėjus lipdyti. Ar tai yra skaitmeninis pseudo debilumas ar kažkoks tai reiškia pasauliečių piliečių kūrimas ir mes čia
apskritai kalbam dabar nesąmonės, nes visą tai nublokšta bus, nes jokio tautinio apskritai nuo pragrindo turbūt naujasis judėjimas nebekuria prielaidų jam būti apskritai, kad čia yra pasenęs konceptas, kaip visi pasaulyje. Gali būti. Nu, Timothy Snyderis vienas žymiausių šiuolaikinių vakarų istorikų, kuris yra tikras žinovas mūsų regioną. Ta Bloodlands, taip. Jo yra kraujo žemės, tos apie mūsų, nuo Ukrainos iki mūsų. Jis parašė ką tik apie tironiją, kurioje, sako, dvi strategijos yra, kur suaugusieji taikom ir atimim iš jaunimo istoriją. Iš jaunimo istoriją atimim. Kokiu būdu? Formuojant iš vienos pusės amžinybės politiką, kuri gimdo nacionalpopulistus visokiausius. Su visokiausiais tautos yra amžinos, tautos amžinai gyvuos, dėl to amžinumo tada reikia prisikurti mitų. Kiek Lietuvoje Getgaudo ir Pičelo gerbėjų. Taip. O jie to Marijai. Žemaitė užnuodyta net to savo kitijos idėjom. Tai viena strategija man akivaizdė. Bet įdomiausia yra antroji. Neišvengiamybės politika. Kad visa ta istorija, kas buvo, taip ir turėjo būti. Istorija tiksliai aprašinėjo. Jis negali kelti klausimą, kas būtų, jeigu būtų. Aprašinėjom ir aprašinėjom, kad taip, kaip buvo, taip ir galėjo būti, ir kitaip būti negalėjo. Tokiu atveju visa istorija yra neišvengiamybės istorija. Neišvengiamybė neliepia tos istorijos mokintis, kad kiekviena pastanga yra ieškojimo rezultatas. Kad reikėjo Čerčilio vieno, kad laimėtų antrą pasaulinį karą. Kad jis neleistų Hitleriui, kaip jis pats sakė, užsimaukšlint Britanijos karūnos. Apsisprendimai yra. Kai pamatai, 20 amžiaus, 1942 metų, antra pusė, veikia Hitlerio Stalino planas. Košmaras kažkoks, kaip pasaulis atrodo, jeigu Amerikos žemino, tos pusės nežiūrėtų. Visa Eurazija, visa, yra paraudonavus, pajuodus ir parudavus. Italijos, Kinijos, Stalino ir Hitlerio viena Britanija, tarsi tokie lašeliai. Tai va, kai tą pamatai, tai tokios alternatyvios istorijos mokint, mano sutikinimo, reikia. Kad pamatyt, kurie iš tikrųjų yra tikrieji herojai, kurie nepasidavė tai neišvengiamybei. Tai va, pagal Timothy Snyder, neišvengiamybės politika gimdo tokį, kad visas tas mūsų amžinas tusas nuo Lisabonos iki laimingo jaunimo Vilniuje yra kažkas tokio duota ir kitai būt negalėjo. Blogai? Bet vadovaujant iš to mąstymu, tada nieko dabar daryti ir nereikėtų. Nereikėtų trukdyti nei Putinui, nei Xi, nei ten bijoti, kad Amerika vėl išėjus į save. Tai o kažkodėl tai vis tiek kažkas, kas susigalvoja, mąsto, kad taip negerai. Ir Timothy Snyderis ir vienas iš tų labai man patiko įsitikti. Tai mes tokie primityvus apsukę ratą darom tą patį faktiškai, ne? Nors turim geresnius ginklus dabar. Nu turbūt, bet matot, ko dalykas yra. Manau, kad labiausiai ko mums trūksta, kad mes ugdytume savį kažkokį tai nepaklusnumo geną. Nepaklusnumo. Sovietinė mokykla gimdė vaikų ėjimą halėje ratu. Kartais man kiek jokingai atsikartoja tas ėjimas, ėjimas ratu, operhauzė pasimato. Sako, dabar nebėra, nu ačiū Dievui, gal žmonės susimoja. Bet tas paklusnumas, nu irgi vėl gali suprasti mokyklą. Galbūt tie... Bet čia kalėjimo kiemo tvarka. Nu gali būti. Tai yra paklusnumo augimas. O kur nepaklusnumas? Kažkodėl visi sakom, kad jeigu karas užeitų kas nors, tai visiems reikia išmokti nepaklusnumo strategiją. O kas to mokina? O kaip darytis nepaklusnumo? Jeigu tu būsi nepaklusnus, iš drausmės gausi prastą pažymį. Nu va. Tai kur čia užleista yra? Čia visi strategiją turi. Absoliučiai. Ir tas paklusnumo genas, jisai faktiškai suformavęs tam tikrą elitą Europos dabartinį, kuris negali, nu, pribraižia raudonų linijų, kurių patys bijo prakaituodami, kad čia išsigas. Piktas Putinas, reiškia, nubaus už tą mūsų tokį baisų drąsumą. Baisų sugalvojimą, drąsiai pasakyti, ką nors. Čia mes taip. Tai, sudinko. Bet, na, mes čia turėjom pašnekovą ir Petrauskas čia piešė šitas visas, na, tokias determinizmą, kad čia nieko nepakeis, nes Europa turi tą išgerti taurę ugnies iki galo, nežinau. Man atrodo, yra ir gerų ženklų, ir visgi ir Lietuvoje yra tam tikrų judėjimų. Galbūt, aš vat tokį, kaip, nežinau, prielaidą darau, gal nėra taip blogai su, nei su mūsų jaunimu, nei mūsų tapatybė, kad vat čiupti ir dabar nuomotis Estą arba Suomį tvarkyti švietimo. Gal dar reikia pavažiuoti žemyn? Nu, norėčiau tikėti. Nu, aš norėčiau tikėti, kad
86 metų dvasia. 85 metais Kalnų parke dar tebėra dainų šventė. Ta su visais Leninais ir, man atrodo, ir net Stalinais laikus vėžiai. Bet 86 metų balandį, jau po Zdekovo filmą darant, kažkas atsitiko, grojo Mamontovo su Laužo liepsna ir Algis Kaušpėdas su Antim, ne tau matinai mėlynas dangus. Man tai teiginai laisvėjimų yra. Tai jau pat aišku, ateis 87 metų Laisvės lyga, 88 metais paskutinė tokia desperacija sovietų dėl vasario 16-osios, dar visi buvo persigazdinę. Bet taip pat 88 metų Birželio 3 sąjūdis ir 88 metų mitingai sąjūdžio. Išlaisėjau. Aš kažkodėl noriu tikėti, kad ta sąjūdžio dvasia nėra išblėsusi. Kad netgi tas jaunimas, kuris dabar, nu, jų tėvai čia yra, jų tėvų karta yra, tie jauni žmonės atsimena šitą solidarę laisvės dvasę. Iš ko mes išėjom ir kaip išėjom. Aš noriu tikėti. Bet yra vienas objektyvus faktorius, prieš kurį nepasispardysi, tai ta demografinė linija. 30-mečių raida, ką mes prarado milijoną, kaip jums atrodo kiti 30 metų, kas čia atsitiks, ar nėra skirtumas, ar 3 milijonai, ar milijonas visgi... Iš dalies ir tas, turbūt atsakymas būtų, nu ką, nu ir mokintis reikia gyventi, taip kaip slovenai, 2 milijonai, tie patys estai, neturi net 2. Reikia mokintis, kad mažėsim. Aišku, blogai yra, kad senėsim labai jau. Čia yra didžiulė problema ir čia aš neturiu idėjų, neturiu kompetencijų. Aš bijaučiau surastyti, kurioje vietoje yra kokios galimas demografinės strategijos ir taktikos. Bet vienaip ar kitaip, mes, jeigu nebijosim, kad mes esam prie didžiųjų nacijų, o mažos nacijos moka gyvent, jeigu jos yra organizuotos, aš kažkodėl, drįstu manyti, kad estai mus vis tiek karts nuo karto lenkia. Jie kažkokia turi tokio, gal iš Makso Weberio parašyto to protestantizmo etikos ir kapitalizmo dvasios daugiau, bet ir nebijau, kad reikia, kai aš pasakiau, kad ministerijais reikia samdyti šestų, nebijaukim tos baimės prie šestus. Viskas, kas racionalu, turi būti mūsų įrankių dėžiai. Ir tada gal tai demografija. Aš kažkodėl viliuosi, kad tie ateina 30 metų, emigracija galbūt nebe tokia bus. Jo labiau turėkim galvoj, kad emigruojama į tos pačios civilizacijos erdves, o ne į kitos. Ne į rytus emigruojama. Tai jau turėkim galvoj, tai yra paguodžiantis, tvirtai daiktas. Mes juk dėl to ir kariavom, kad mes tos kovo 11-osios Lietuvos tokios norėjom, mes į Europą dėl to norėjom. Tai visa ta yra matyt mūsų buvimo kartu su Europa kaina. Sąskaitė išrašo taip, kad jaunų rankų, jaunų idėjų reikia tiems vakarams. Aš kažkodėl galvoju, kad kolektyvinis Europos protas padės mums tą išspręsti. Nu, aš čia, aišku, naivus kaip pasimas esu, bet vienaip ar kitaip viliuosi kolektyviniais Europos protais. Na ir čia mes prieinam prie momento, kaip užpildyti, nes dalis žmonių vaikšto pergyvena, kurie strategijas visgi nu darbo jėgos reikia, jiems reikia kažkaip mažumus. Kas mums pavyko per tą laiką, o kas iš viso nepadaryta, na, kalbant apie tos kompaktiškus dalykus, perinant prie to, kad mes viliotis turėtumėm faktiškai mums priimtinus žmonės, o mums nepriimtinus saugotis turbūt. Nu, ką tik pagalvojau, dėl Aleksandro Jogailaičio pradėjom tą šnekėti, jau kažkoks komentatorius, kad jau ukrainiečiai, skulptoriai, slaviška čia estetika. Nu, aš galvoju, nu, asilai, nu, kaip jūs čia šnekat, ukrainiečiai, kad slaviška. Nu, kad ukrainiečiai slavai, tai čia, nu, ožiui, aišku, ane? Tai. Bet tada visus pasakai, palaukit, net jeigu mes tikim, kad ir rosijanai slavai, tai čia dar priekaištai priimtini, ar bėlai yra, bėlarusai slavai, bet sakau, čekai. O kaip jums čekai? Praha apskritai yra, man įstukinimo, Europos vienas iš nuostabiausių megapolių, metropolių, tikrosios Europos idėjos, brandolys su Kafka ir taip toliau, su kom tik nori, su Smetan ar Dvoržaku. Tai ai, tai taip iški persikartu. Kartojasi šitie, iš Smetonos laikų ateinantis, baltai mes čia kažkokie gražus, o slavai va nekaip. Šitai šiek tiek kartojasi, bet apraminam. Vis tiek pradėjom geriau sugyvent su savais lenkais, pradėjom geriau sugyvent su
visiškai tom tokiom mažumom, kuriuose esam totališkai, nu, tragiškas likimas, žydus ištikęs yra, karaimus, totorius, jo, tokias visai egzotinės mažumus. Jas sugebam kažkaip gyventi su jais. Nežinau, kaip yra iki galo su baltarusiais. Bet patys neužmirškim, kad labai norim Petro Klimo sienų. Kokių? 20 metų Liepos 12. Nu, bet jeigu taip, tai miliai, prie Molodečno baigėsi tada Lietuva, bet yra dabar Baltarusijoje. Jeigu neturite spiekų kariaut, tai tada ramiai priimkime, kad ta Lietuva, kuri yra dabartiniai Baltarusijoje, yra bendras interesas. Mes turime su juo susitart, su tais belarusais, netgi su būsimaisiais, su demokratais, kad toje Klimo erdvėje yra Lietuvos interesų. Kad kokia Ašmena, arba Alšėnai, arba Smurgainis, arba kokia nors Vyja, ar Lyda, tas pats Gardinas yra mūsų erdvėjai. Tai, kad mes čia turime savo paveldo ir kad su demokratiniai Baltarusija mes turėtume susitart. Aš taip viliuosi. Bet čia reikia patiems būti gerai pagalvojus prieš rėkiant. Paminėjote žydus. Labai trumpas klausimas, bet holokausto santykis visgi, vat, net turim Seimo narį, kuris buvo ištrenktas iš panašius reikalus, reiškia, grįžt turbūt netrukus į Seimą. Labai toksai vat, skausmo taškas, jį paminėjus, vat, gerai skaldosi Lietuvai, tai ar mes nesuvedę sąskaitų, ar čia kažkokias dar gilesnės žaizdos atrodytų, nu, vat, sprendį pasakė, viskas okei, bet apie... Nu, aš paminėjau tos du filmus, kuriuos ką tik pabačiau. Nu, kai tuos filmus siūlyčiau visiems mokytojams su mokiniais pažiūrėti, nu, kažkaip supurto. Tas nacių demonizmas toks. Nu, žydai yra ta tauta, kuri yra taip nuskriausta istorijos. Kad nu ir kas, kad jiems sekasi po to. Jų ir gabumai buvo nesvietiški jau nuo Kristaus laikų. Tai dėl to bandyti čia kaip nors pavaizduot, kad tas senas apie žydą lipantį kopiečiom, tai yra kvaila. Nu visą, kam reikia žydinėti žmonės ir daryti tai pliurpt, kas nepatinka kai kam. Aš kiek žinau, biržuoju magelikams reformatams, taip pat nepatinka, kai juos kažkas pravardžiuoja ir žinau kaip. Ir taip toliau, visada nustenkis daryti, kad kiek galit mažiau erzintumėj kitą, kuris jam, kur, žinai, kad tas nepatinka. Tai su žydais mes tebe turim tų reikalėlių. Aišku, daug kas padaryta, labai žuvęs, ką tik Butrimonėse buvau, pamačiau lietuvių, žydų ir totorių muziejus. Viena yra erdvelė skirta mečetinė erdvė, kita sinagoginė ir kita katalikiška, valstietiška. Man pasirodė, kad prasmingai. O šalia, kadangi Butrimonis tai yra žymiausio italų renesanso tyrinėtojo Berensono gimimo vieta, o šalia bendra pavardė, nežinau, giminai, ir tokia Senda Berenson, Abbot, Amerikos krepšinio moterų motina. Nu tai prašau, taip. Į žydus pusę atsiverim, į lenkų pusę atsiverim. Aišku, didžioji problema yra dabar ką daryti su baltarusiais. Ukrainiečiams, Ukraina apskritai mums, man atrodo, su avansu išrašo. Sustoja autobusas, už nieką mus peržignoja. Kažkart galvoju, taigi lietuvių irgi visokių yra. Puikiai žinau, ką lietuviai išdarinėja kokiai nors Norvegijai arba Britanijai. Ne visada iš gerosios pusės. Ukrainiečiai peržignoja. Ukrainą turim. Nu tai va, rytų kaimynų problema yra. Nu, yra dar viena mažuma, kurią mes netaip stipriai jaučiam, kaip Latvijai su Estais, tai Rusai Lietuvos. Ir visgi ne apie juos kalba labiau, o apie apskritai rusų kultūros įtaką, kaip tokio didelio gravitacinio kūno šalia esančiai tautai. Nes aš netgi esu skaitęs tokių monografijų šiuolaikinių Lietuvos istorijos tyrėjų, kur ten naudojasi semiotinė analizė ir jie ten pasakoja tokius variantus, kad net, nu, Basanavičius, akivaizdus, Smetona yra auklėtiniai Rusijos universitetų, netgi atseit sąjūdžio konferencijos teigiamosios dokumentai buvo versti aklai iš 19-osios partinės konferencijos dokumentų, kaip tariant, kad ten yra tokie riboženkliai sustatyti ir kad mes turėtum juos išrauti. Ar jūs matote to rovimo pavyzdžio, ar apskritai atmetat šitą konceptą, kad čia yra perlengta ir nėra tos įtakos tokios mums apskritai kaip... Ne, tai būtų ir vėl. Viskas turi būti racionaliai sugalvot. Aš apie tai visus raminu.
viską pamatykim Rusijos istorijos kontekste, kas tikrai yra prasminga didžiojoj rusų kultūrai. Visų pirma, tai jau yra blefas, nes tai yra ne didžioji rusų kultūra, o didžiarusių kultūra. Tai yra kas kita. Didžiarusiai yra tos vieningos didelės Rusijos nacijos, viena iš dalių didesnė už mažarusius, ukrainiečius ir baltarusius. Tai didžiarusiai yra, Stalinas iš to didžiarusių padarė didžioji rusų kultūra. Pirmas blefas apsimelavo visiškai, niekini yra. Bet dabar žiūrėkim, kur ta didžiarusų kultūra. Nu, labai konkrečiai sužiūrėjus. Nuo Puškino iki bolševikų. Bolševikai 23 metais ar 22 išsiuntė visus savo žymiuosius kultūros kūrėjus su garlaiviu. Tas Lenino garlaivis turbūt. Va, yra aiškiai tas, nu, gal net 100 metų, grubiai sakant, pusamžis. Nuo Aleksandro antrojo reformų, baudžiavos panaikinimas, 1861 metai, ir po to, va, iki to garlaivio, 50 metų jį telpa. Čaikovskis, Dostojevskis, Tolstojus, Čechovas, Musorgskis, nu, kas tik nori. Visi tie grandai rus, kuriuos mes mylim ir mylėsim, nieks netims. Bet čia anomalija buvo. Čia yra, kai Rusija pabandė eiti su Europą, su vakarais. Tada iš tikrųjų tas Aleksandras antrasis antrojo reformos davė, kad ir tie žmonės, jie aišku buvo irgi, Ochranka visai pelgėsi su tais Dostojevskiais ir su Tolstojais. Čia visko gali būti. Bet vienai par kitaip ta žalmuo davė tą rezultatą, kur yra labai chronologiškai laikę ir paaiškinimą. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.